Laisvė nėra dovana, ją privalome įteisinti kasdieniais darbais, tikėjimu ir pasiryžimu, drąsa, jei prireiktų ją vėl apginti. Kur bebūtume, atminkime, Lietuva visų mūsų namai, kuriuos statome ir statysime patys. Tokie žodžiai skambėjo kovo 11-ąją. Ir ko gero, ne tik puikiai saulėta diena sukvietė į Seimo organizuojamus renginius tūkstančių žmonių. Visi norėjo pasidžiaugti Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo diena. Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo dienos minėjime Seimo pirmininkė Loreta Graužinienė teigia, kad per 24 laisvės metus daug kartų prisiminėme ir pagerbėme tautos didvyrius, mūsų jaunos nepriklausomos valstybės raidą, svarbiausius įvykius. Tačiau apie kovą dėl laisvės ir kovotojus esą būtina kalbėti dar ir dar, kad mes, mūsų vaikai ir anūkai, suvoktume, kokia didelė nepriklausomybės kaina ir kokia neapsakomai didelė vertybė yra laisvė. Anot parlamento vadovės, įvykiai Ukrainoje mums leidžia aiškiai suvokti, kad dabar, kaip ir tada prieš 24 metus, turime būti vieningi. Tikiuosi, kad įvykiai Ukrainoje mums leis aiškiai suvokti, kad valstybės viduje dirbtinai neturime ieškoti priešų, skleisti gandų ir kurstinti nesantaiką, vardant asmeninių interesų ar rinkimų kovų. Norisi tikėti, kad tai tik tuščios ambicijos, o nesąmoningas valstybės skaldimas iš vidaus. Kaip rašė Vydūnas, laisvę lengvai pažįsta tas žmogus, kuris visu savo veikimu reiškia tikrai žmogiškumą, kuris teisingas, malonus, kantrus ir tvirtas visame, ką jisai daro. Dabar, kaip ir tada, prieš 24 metus, turime būti vieningi. Vieningi savo dvasia, įsitikinimais, tikėjimu ir pasiaukojimu. Vardan tos Lietuvos. Nepriklausomybės akto signatarės Birutės Valionytės nuomonė, įvykiai Ukrainoje mums primena tą didžiulę įtampą ir atsakomybę, kuri užgulė tada mūsų pečius. Nepriklausomybės akto signatarų klubo prezidentė klausia, ar 21-ame amžiuje Europa gali pasipriešinti ryštingai agresijai? Ir atsako, akivaizdu, kad ne, esą per daug visų skirtingi interesai. Jei Rusijai pavyks suskaldyti Ukrainą ir pasaulis ramiai stebės, visiškai aišku, kad Rusijos ekspansijos kryptis toliau bus nukreipta į Moldovą ir Baltijos šalis. Taigi, rūpestis yra didžiulis, įvykiai Ukrainoje mus privertė sunerimti, suprasti, kokia yra šiandien trapi taika. 24-ais atkurtos valstybės egzistavimo metais tenka konstatuoti, kad Lietuvos valstybė šiandieną dar yra trapi. Ir jos trapumas lypi ne tiek išorėje, kiek šalies viduje. Šalies vidiniai prieštaravimai yra pasiekę pavojingą ribą. Ir mes visi kartu privalome rasti optimaliausią jų sprendimą, be jokių ambicijų ir partinių įsižeidimų. Kauno arkivyskupijos vyskupas Kęstutis Kėvalas teigia, kad šiandien mūsų laisvos tėvynės statymui tiesiog gyvybiškai būtinas vilties kultūros stiprinimas. Skundo ar murmėjimo nuotaika atima jėgas imtis iniciatyvos, kūrybiško problemų sprendimo ir pagaliau išlaikyti ūpą vardantos Lietuvos. Nemanau, kad visi išvykstantys iš Lietuvos emigruoja tik dėl ekonominių motyvų. Yra ne vienas įsitaręs, aš ten geriau jaučiuosi. Ar nebus ta dvasinė tikrovė, kurią vadiname viltimi, laisvos visuomenės statyme tiesiog būtinas veiksnys? Vokietijos Federacinės Respublikos Tiuringijos Landtago draugystės su Lietuva grupės pirmininkas Gustavas Bergemanas pažymi, kad Lietuvos kova už nepriklausomybę buvo tarsi baigiamasis dramatiškos ir kruvinos 20-ojo amžiaus istorijos paskutinis etapas. Tiuringijos piliečiai didžiuojasi, kad 1997 balandį buvo pasirašyta partnerystės sutartis dėl Lietuvos Respublikos Seimo ir Tiuringijos Landtago bendradarbiavimo. Tai esą vienintelė tokio pobūdžio sutartis Tiuringijos Landtage ligšiol. Nacionalinės kultūros ir meno premijos laureatas kompozitorius Giedrius Kuprevičius akcentuoja sąžiningos atsakomybės klausimą. Esą vasario 16 ir kovo 11 kasmet tampa mums dviem labai rimtais testais, patikrinančiais, kokie esame ir kas mūsų laukia, jei vis dar esame tokie, kokie esame.
O štai Kauno technologijos universiteto studento misijos Lituanika 80 lietuviško palydovo LITSAT 1 komandos nario Algio Karpavičiaus įsitikinimu. Mūsų valstybė pasiekė labai daug. Aukštųjų technologijų produktai gali būti kuriami čia, Lietuvoje, kuriejų žinios yra reikalingos ir turi likti čia. Lietuva myli laisvę. Tris brangiausius tautos išrinktus žodžius pakvietęs ištarti vienas iš sąjūdžio įkūrėjų, Algirdas Kaušpėdas, sako, kad pasakyti garsiai, vieningai, vienu balsu, šie žodžiai nukeliauja toli toli iki pat lietuviško palydovo, skriejančio kosminėje erdvėje Žemės orbitoje. Šie žodžiai kartu su kitais lietuvių balsais buvo išsiusti į virš Lietuvos 400 km aukštyje praskriejantį palydovą ir iš jo sugrįžę suskambo trijų Baltijos valstybių vėliavų pakeilimo ceremonijos metu nepriklausomybė. Aikštėje. Lietuvos Respublikos prezidentė ginklu. Gerb! Jūsų ekscelencija Lietuvos Respublikos prezidentė, Lietuvos kariuomenės garbės sargybos kuopa, iškilmingai vėliau pakelimo ceremonijų išrikiuota, kuopos vadas vyresnysis leitenantas Jankauskas. Sveiki, kariai! Sveikata! Sveikinu su švente! Valiu! Šiandien laisvos Lietuvos vardas nuskambėjo ir naujose mūsų valstybei erdvėse, kosmoso platybėse. Pasiklausykite. Visiems, čia Lietuva Y7 Antanas, per palydovą LITSAT 1. Būdami laisvi, galime dvasiškai tobulėti. Nevaržomai siekti savo tikslų, puoselėti savo kultūrą ir visam pasauliui parodyti, kokia gyvybinga ir stipri šalis esame. Tad ir šiandien skambantis Lietuvos himnas mums suvirpina širdį, o virš mūsų plevesuojanti trispalvė yra tautos ir valstybės ženklas, mums priminantis tai, kad kuriame pasaulio krašte bebūtumėm, čia Lietuva. Čia mūsų namai. Greta mūsų trispalvės, kylančios kitų Baltijos valstybių vėliavos, tai ne tik draugystė, tai kelias už laisvę kartu ir iš vien. Su švente Lietuvos piliečiai, su kovo 11-ąją. Ginklo štai! Cik! Zariu!